po to su Grikiu nuvažiavome į bedarbių centrą 112, kur filmavomėmės, kaip priimėmėme nukentėjusiojo jojo skambutį ir paaiškėjo, kad skambina Petras Gražulis ir skundžiasi, kad jam į užpakalį sulindo straponas, kurį jis panaudojo nuskambėjusiajame grupinėme išžaginimėme. Na, su Petru išsiaiškinome, kad jį labiausiai neramina, kad tą straponą jis anksčiau kaišėjo galimai apsikrėtusiai hospiso gyventojai.